rutinas? Ką darysi, gal pralašim, tai pralašim. Aišku, vedam ir padarėm tik labai daug klaidų, kurių neturėjom. Pristabdėm savo žaidimą. Vedam įsivelti tokį jų žaidimą. Labai daug emocijų šį vakar buvo ir netoli muštynių. Ar nebus taip, kad čia draugiškos rungtynės, bet čempionate gali būti dar aš jau? Kaip šitas problemas paėsti? Ne, žinokit, kad tai kaip šiandien pasakyti. Visi vyrai susirinkė, dar pirmas varžybas, dėl to visada jos būna emocingas, ypatingai kai žaidė Lietuvoje arba žaidė Latvijoje. Po to viskas pasimiršta. Ir pripranti ir prie teisėjo, ir prie visko. Ir taip, bet kad reiškia, buvo emocingas. O tas kietas žaidimas nebuvo baisu gaut traumą ir apstai, ar toks kietas žaidimas turėtų būti per draugiškas rungtynės? Kaip, man tai niekas nėra baisu gausti traumą, tai gausti traumą, tai pabelsti melį, bet kieto žaidimo tokio neturėtų. Žinai, ypatingai per draugiškas varžybas, kiek teisėjai daleidė vos ne iki maštynų šitas varžybas ir tikrai per plauką buvom, kad nesusimuš. Kai kurie žaidėjai užsiminėjo boksų, čia aš nežinau, nori boksuotis to reikšti ir ką daryti. Čia teisėjai klaidai ir čia niekad negali daleisti tokį draugišką varžybą, kad vienas žodžių vieniem nosis laužo ir viskas yra toleruojant. Mano čempionatė taip neleistų žaisti teisėjai, būtų kažkas diskvalifikacijos ar kažkas? Ne, taip tai tikrai neleistų žaisti teisėjai. Kokie linai norėjai žinutę žiūrovams pranešti? Žinutę žiūrovams? Su jis kalbėjai, matė. Nes ne vieną to pasirodė. Bombatus ir žiūrovai. Ne, nu kaip sakau, čia kaimynių šalis yra daug emocijų ir kai tik susirinki žais, pas man visada tu daug emocijų pradžioje ir jis reikia išlėti geriausiai Lietuvoje ir Latvijoje. Nes kuo toliau Ispanijos ten žiauriai bausmų, bet ką darysi, tai ir teisėjai negalėjo mūsų daug bausmų, nes jie tiek klaidų patys padarė, kad... Bet ką, nu, įsivėlė kai kartais tas emocijas, bet aišku. Kuo toliau, to jų bus, kaip sakoma, jis bus nukreiptos į kitas pusės. Ar gali Linai pažadėti, kad jeigu susitiksim su Latvijais, nebepralaimėsim jiem? Ar galiu pažadėti? Jis pažadų nieko nedaro, jokių pažadų, čia tik pati pradžia. Mes čia ne pirmą kartą esam pralaimėję. Paprasčiausiai, tai aš niekad nenoriu pralaimėti, dar ypatingai Latvijam, bet tai yra gera pamoka, iš ko mes mokome, iš ko eisim toliau. Ir mums ir, kaip sakant, aišku, nesinori pralaimėti, bet kai kartais reikia pralaimėti, nes dabar, aišku, nereikia tų pergalių, dabar jau svarbu, kad būtų vėliau rugsėjo mėnesį. O su to buvo daug susistumdymų su Kasparu Kambala, ar nebuvo toks pyktis ir nesinorėjo pasiboksuoti iš tikrųjų su tuo vaikinu? Pasiboksuoti? Ne, nu ką, aš tai krepšinį žaidžiu, aš dabar boksu neusėjimu. Pasiboksuoti norėjusi, bet... Aš užsėjimu krepšiniu, man boksas neaktualu. Dar tai, žinot, tokia situacija, tai labai fiziškas žaidimas buvo tarp manęs ir tarp jo. Tai yra kaip, man tai yra priimtina, jam tai yra priimtina. Čia teisėjai neturėjo daleisti iki tokio žaidimo, jis net užtvaros netėnė tiesiai, tai nestatyti užtvaros tiesiai galas į pečių. Ir tas, aišku, prasideda ir ten, aišku, būna tokių emocijų, kai nori duoti ir tau, nori duoti ir čia visada. Ką darysi?